Labą dieną, čia Kauno dienos studija ir šios laidos svečias, man malonu ir didelė garbė pristatyti. Wolfas Engelman, visiems puikiai pažįstamos gamyklos generalinis direktorius, taip pat Kauno krašto pramonininkų ir darbdavių asociacijos prezidentas Marius Horbačiauskas. Sveiki. Labą dieną. Gerbiamas Mariau, nuo jūsų asmeninės patirties pokalbį norėčiau pradėti. Kaip tampama didelės įmonės vadovu? Vat, pavyzdžiui, koks kelias turi būti gyvenimo nueitas, sakykit? Na, mano atvejis toks, kad aš 11 klasį sugalvojau, kad noriu būti didelės įmonės direktorium ir kryptingai sekiau. Tiek. Čia kai vaikys, atsiprašau, pertraukiau, kai lakūnų, kosmonauto, jūs būsiu direktorium. Na, taip, aš sugalvojau, kad ir, kaip tik tuo metu buvo atsikūrę Vytauto didžiojo universitetas ir ten buvo pagal vakarietišką metodiką mokinama, tai baigiau verslo studijas. Paskui sugalvojau, kad, nu, kadangi didelės įmonės vadovo nori būti, reikia ir teisės studijų, kad nieks neapgautų, tai baigiau ir teisės studijas. Vat, nu, ir galima sakyti, kad nuo 18 metų 30 sukakus jau tapau generaliniu direktorium. Tai realiai man 12 metų reikėjo. Jaunas. O sakykit, kokios jūsų nuomonė pirmiausia asmeninės savybės reikalingos, jeigu, tarkim, žiūrimus jauni žmonės, kurie irgi turi tokių pačių svajonių kaip ir jūs. Noriu vadovauti didelę įmonį. Nu, aš galvoju, viskas prasideda nuo svajonės. Jeigu sakęs yra Voltas Disnėjus, kad if you can dream it, you can do it. Mm. Tai čia yra panašu, kad jeigu jau gali susvajoti, tai reiškia, iš principo viskas įmanoma. Tai pradžiai, jeigu turi svajonę, paskui reikia užsispyrimo ir kantrybės tą svajonę siekti. Aš tai galvoju, kad svajonės arba išsipildo, kaip man atveju, arba paaiškėja, kad visai to nereikia. Gal pakeliu kažką. Svajoti apie kažką apie kitą. Apie kažką kitą galima. Be asmeninių savybių, ambicijos, be jokios abejonės, visgi išsilavinimas koks, nes anksčiau bent man buvo toks iš sovietmečio galbūt dar likęs įsivaizdavimas, kad žmogus kažkurios srities, tarkim energetikas, yra specialistas ar ne, ir ten praeina įvairias pakopas, kol tampa generaliniu direktorium ir jau tai gamyklai vadovauja, nes jau išmano, kas ten vyksta. Šių laikų pavyzdžiai rodo, kad yra tokia kaip atskira kasta vadovų, galima sakyti, super vadybininkų, kurie nesvarbu gali vadovauti ar IT įmonėje, ar gamybos įmonėje, bent svarbu pagrindai vadybininko, ar ne, vadybos, teisės galbūt išmanimo, kaip jūsų atveju. Tai koks išsilavinimas yra, na, kaip pasakyti, ne tai, kad reikalingas, bet rekomenduotinas, norint tapti vadovu? Na, aš galvočiau, kaip sakyti, baziniai dalykai svarbus, ar tai vadybos mokslai, ar galbūt teisės dar papildomai. Bet norint būti vadovu ir sėkmingu ir ilgą laiką, svarbiausia yra sugebėjimas bendrauti su žmonėm ir sugebėjimas padaryti, kad tavo žmonės padarytų tai, ko tu nori. Tai va čia ko gero. Darbas su žmonėm yra pagrindinis dalykas. Įgūdžiai ar žinios jos ilgainiui ateina, bet jeigu nesugebi sumotyvuoti žmonių, kad jie darytų daugiau, negu kad patys sugeba, tai aš netikiu, kad gali sėkmingai būti vadovu. O jeigu, tęsiant jūsų mintį, apie tai, ar yra super vadovų kasta, kurie gali bet ką vadovauti, aš ir taip ir ne, ko gero. Iš principo, vadybos principai yra visur panašus, nu visur su žmonėm dirbama, ne su mašinom, ne su kompiuteriais. Bet išmanyti savo sritį, tai ar įmonė, kurioje dirba, aš manau, kad yra būtina. Bet nu, tai nėra, kad neįmanoma, sakyčiau, pusę metų ar metus toj srity pabūvus. Jeigu esi žingeidus ir tikrai nori kažko pasiekti, tai tas žinias gali perimti. Man yra tekę keisti veiklos sritis, nors didžiąją laiko dalį praleido, tai vadinamai, greitai judančių prekių industrijai. Bet esu buvęs kurį laiką valdų pramoniai, tai nu, tiesiog ilgiau užtrunka, kol tu įsivažiuoji. Ir reiškia, rezultatai tavo šiek tiek vėliau ateis. Jeigu tu tą sritį išmanai, tada gali greičiau kažkokius rezultatus pasiekti. Arba, pavyzdžiui, toj pačioj srity, kur aš dabar dirbu, tai ilgai nesusišnekėjom su aludariais, kadangi aš esu vadybininkas ir marketingistas kažkuria prasme. Bet po to, kai baigiau somelyje mokslus Münchenaus akademijoje, mes iš karto atradom bendrą kalbą, nes liktai, nu, kaip sakant, kaip dailininkas su dailininku galim šnekėti šitoje vietoje. Tai sakyčiau, reikia vadybinių sugebėjimų, bet išmanyti tą sritį tikrai reikia, norint ilgą laiką ir sėkmingai dirbti.
Ir ko gero šiais laikais būtinas atvirumas naujovėms, domėjimasis ne tik savo sritimi, gal tai skamba kiek ir banaliai, bet na, šio laikinio pasaulio, šio laikinio žmogaus aš nesivaizduoju be atvirumo domėjimosi ne tik savo siaurą sritimi, bet ir apskritai tuo, kas vyksta, nes laikai keičiasi, keičiasi ir vadybos principai, ir vadovavimo, ir tas pas galbūt net bendravimas su žmonėmis, ar ne? Na, žinoma, nesam kažkokiu tai izoliuotoj visuomenėje, ne Šiaurės Koreja, kur internetas atjungtas. Čia tiesiog, nu, kaip pavyzdys, turim įmonės viduj savo vidinį Facebook'o puslapį, kur didžioji dalis informacijos apsikeitimo vyksta, ar tai kažkokios nuomonės, ar tai tiesiog informacija, kas įmonėje aktualu, ar tai kažkokios pramoginė informacija. Nu, pavyzdžiui, jeigu aš neturėčiau Facebook'o savo profilio, tai aš tiesiog negalėčiau dalyvauti tame visame. Tai. Ar neturėtumėt pagrindų IT, ar ne? Žinoma, ar neturėtumėt. Tai čia viskas yra dabar atvira ir tas riba yra visiškai išblukus. Ar tai Lietuva, ar tai pasaulis, ar tai namai, ar tai ofisas, ar tai elektroninis. Nuotolinis darbas, ko išmokom per pandemiją. Visiškai. Tai čia sakyčiau, kad tas užsidarimas viduje, jisai tikrai labai apriboja, aš nelabai įsivaizduoju, kaip galima būtų dirbti. Žiūrovai manęs nesuprastų, jeigu nepaklausčiau ne jūsų asmeniškai, bet apskritai, na dabar jau pusiau vieša informacija yra apie atlyginimus, būtent didžiųjų tų vadybininkų, vadinkime ar ne, ir skaitom ir 10 tūkstančių, ir 100 tūkstančių eurų, dideli pinigai yra vadovaujant didelėms įmonėms. Aišku, jie didesni negu mažesnėm įmonėm ar tiesiog būna specialistų, bet tai nėra tas, dėl ko tu, pavyzdžiui, metus padirbęs galėtum daugiau nebedirbti. Tai vis tiek tai yra procesas ir tie pinigai jie uždirbami, jos reikia uždirbti. Tiesiog pasirašę sutartį, tu negausi, arba tas sutartis gali greitai baigtis, jeigu rezultatų nebus. Tai čia vadovų panašiai yra kaip sportininkų. Tas laikas, kurį tu gali sėkmingai dirbti, jisai yra ribotas. Ir kai jisai baigėsi, nu tiesiog tu to darbo galbūt negali daryti daugiau, nes nu, tas streso lygis labai yra didžiulis. Ir pati sveikata ilgainiui išsieikvoja ir panašiai. Tai jisim, didesnis atlyginimas, jisai nėra, kad jo nereikėtų. Bet iš kitos pusės, jeigu vat, kartais pakalbam su tais, kurie nėra vadovai ir kuriems galbūt šita pozicija būtų įdomi dėl didesnio atlyginimo ar dėl tarybinio automobilio, tai kaip papasakui, kiek nereikia viso dirbti ir kiek yra nervų, tai sako, gal ne. Gal ką nors ramesnį. Gal aš vis tik tai kažką ramesnį darysiu. Nes dar ko gero dalis žmonių ir painiai įsivaizduoja, kad direktorius tai lygų savininkui, ar ne? Kad, nu, taip, jeigu vadovas, tai nes jam ir priklauso tai įmonė. Gera akcininkai, kurie irgi sprendžia likimus. Būna ir to. Nu, pavyzdžiui, jeigu taip žiūrėt, vadovas yra pats labiausiai socialiai neapsaugotas žmogus įmonė. Gali bet kada atleisti. Jeigu, sakysim, darbuotojai, ten keli mėnesiai įspėjimas, ten išeitinės kompensacijų ir panašiai, vadovai tiesiog gali pasakyti ačiū. Kontraktas nutraukiamas. Nu, padėk raktelius mašinos čia, va tau 10 eurų taksi, viso gero. Na, tai šitoj srityje mes su jumis labai panašus, nes aš visą gyvenimą tokį darbą irgi dirbu, kur bet kada gali tik raktelių nepadės, nes neturiu tarnybinio automobilio. Tai va, tai čia iš vienos pusės yra garbė, didesnis atlyginimas, valdžia ir panašiai, bet iš tos pusės nu, visi tie dalykai turi savo kainą. Tai yra stresas, yra, sakysim, organizmo įkvojimas kažkuria prasme ir visiems yra galimybė pasirinkti, ar nori tokį darbą dirbti, ar ne. Jums yra atsakomybė, aš nustebau, besiruošdamas pokalbiui, perskaitęs, kad Wolfas Engelmanas, pasak profesoriaus Bumblausko, yra seniausiai Lietuvoje nepertraukiamai 168 metus, jeigu tų šių metų skaičiau interviu veikiantį įmonę, ar ne, tai man tai buvo naujiena, kaip kauniečių gėda prisipažinti, bet taip, to faktų nežinojau. Nu taip, tai mano
užduotis yra, kad nesustotų tas nepertraukiamas veikimas. Bet kalbant tada apie nepertraukiamą veikimą, iš ties pandemija atrodė bent man kaip žmogui nesusiduriančiam su verslu tiesiogiai, kad tikrai ateina prasti laikai. Na, matėm, ištuštėjo gatvės, ką žmogus mato, ištuštėjo gatvės, žiniasklaida rašo, kaip stoja maitinimo, viešbučių, turizmo verslai, bankrotai. Na ir atrodė, iš ties ekonomikai bus Lietuvos labai prastai. Tačiau pasirodo, visgi yra tas banginis, pramonė ar ne, kuri tyliai ramiai ant savo kupros, liaudiškai tariant, tą Lietuvos ekonomiką ne tik, kad iš principo be nuostolių didelių iš krizės išvedė, bet net ir gerus rezultatus demonstravo, čia daugiau kaip bendrai apie pramonę klausimas, ar aš teisingai supratau tą situaciją. Taip, na, Lietuva sąlyginai mažai nukentėjo nuo pandemijos dėl kelių prieš vieną, kurį sakėt, pramonė. Iš kitos pusės, nei mes turėjom daug turistų atvykstančių, nei mes turėjom išvystytą kaip kitose šalyse, pavyzdžiui, Pietų Europoje, visai turizmo industrija atvykstamojo. Tai gausi taip, kad žmonės iš Lietuvos ne tik, kad neišvažiavo, nu, turistų netiek daug netekom, bet žmonės iš Lietuvos ne tik, kad neišvažiavo, bet ir čia pinigų savo išleido. O pramonė, kažkuris iš ekonomistų yra pasakęs, kad Lietuvai pasiekė, kad gamino pramonė tos produktus, kurių reikia per pandemiją. Tai čia gausi toksai, sakysim, dvigubą naudą, galima sakyti. Nežinau, ar jums tenka girdėti, aš vis dar kartais matau tuos pasakymus, šypseną keliančius, kad va prie Ruso tai buvo pramonė. O dabar jau nieko nelikė, kur Kaune tos gamyklos, kaip iš tikrųjų, kaip Kauno pramoninko ir darbdavių asociacijos prezidento jau klausim. Nu, galbūt ten, jeigu žiūrėti ant tos monstrus, kas buvo, tai kai kurių nebėra. Ar tai radio gamykla, kaip tokia buvo, ar tai dar kažkas, bet nu, toj vietoj yra šimtai verslų kitų, kurie tikrai produktą sukuria ne mažesnį, jeigu tai pažiūrėtų, didesnį. Nu, bet yra pavyzdžių, kaip tas pats Wolfas Engelman, tai nuo Ruso laikų mes šiuo metu esame tris kartus didesnį. Negu prie Ruso buvo. Negu prie Ruso. Tai irgi reiškia, kad nėra vien tik tai sugravimas kažko, bet yra ir naujos galimybės. Mhm. Iš tikrųjų, dar aš galvoju apie tą krizę mus aplankiusią pandemijos. Buvo įdomus dalykas tos tuščios gatvės, ar ne? Kiek mes be reikalo važinėjom vadiname tomis, nes pramonė nesustojo, ekonomika nesustojo ir tam nebuvo būtina miestų užtvindyti, kaip kad esame įpratę matyti dabar kasdieną. Na taip, galima sakyti, kad darėm tik tos dalykus, kurių reikia. Taip ir tai davė ir rezultatą. Kalbant apie atlyginimus ir nedarbą, ar ne, tokia gan plati tema ir plačiai aptarinėjama. Ne tik pastaruoju metu, bet pastaruoju metu irgi gan daug. Jūsų nuomonė, kaip yra su tais mūsų bedarbiais? Kodėl pramonininkai ir ne tik pramonininkai sako, mums trūksta darbuotojų, o vasario mėnesio duomenimis naujesnių nėra daug, Kaune apie 30 tūkstančių bedarbių registruota, Kauno apskrityje beveik 40 tūkstančių, nemanau, kad tie skaičiai ženkliai būtų pakitę. Tai kur čia nesueina galai tarp žmonių ieškančių darbo ir pramonininkų taip pat sakančių, kad neranda darbuotojų? Aš manau, kad tų, kurie tikrai, kuriam tikrai reikia darbo ir kuriuos būtų galima priimti, jų yra labai nedaug, lyginant su ta didžiulė statistika. Didelė dalis kitų, kiek aš suprantu, tai nėra, kad jie būtų bedarbiai, bet jie gauna pašalpą ir daro kažkokius kitus dalykus, nebūtinai legaliai. Ar tai automobilius galbūt tvarko, ar tai kažkokia kita ūkinė veikla užsiima ir panašiai. Tai tikrai nėra taip, kad tie žmonės, kurie visiškai, bent tam tikra dalis iš jų, kad jie darbo ieškotų. Nu, tiesiog šita situacija galbūt yra patogi, kad aš gaunu liktai socialinę apsaugą turiu, jeigu reikia man ar tai gydymo paslaugų, ar dar kažko viską tą galiu gauti. Bet to, sakysim, darbo tokio, kuri aš nenoriu, nes aš galbūt kažkur kitur geriau turiu, irgi variantas. Nes nu, kitaip sunku paaiškinti, kodėl tie žmonės jie neteina, jeigu trūkumas. Mes irgi galėtume priimti žmonių, nes yra trūkumas. Kiek, va, tarkim, jūsų gamykloje ar apskritai įmonėje trūksta žmonių dabar? Nu, maždaug 5 žmonių yra trūkumas. Ir kokių sričių, ar specialistų, ar nespecialistų? Nu, daugiausia gamyba, ar sandėlį, ar tai autokrovėjo ir panašiai.
Tai tam nereikia kažkokio nei spūdingo išsilavinimo, nei trijų užsienio kalbų žinojimo, nei kembridžo diplomo. Aš manau, po kurio tai laiko tikrai galėtų, ar ypač gamyboje, pilstimo ceche galėtų žmonės dirbti. Yra apmokymai, aš įsivaizduoju, kažkokie tai ar ne vietoje ir žmogus galėtų dirbti, jeigu norėtų. Bet nepaisant to, tiesiog, galbūt mums galbūt nėra taip kritiška ir mūsų atlyginimo vidurkis šiek tiek aukštesnis negu vidurkis. Bet iš principo, kaip Kauno pramoninkų prezidentas, aš matau, kad ta problema yra didžiulė. Kaip gali būti, jeigu atidarai duris ir nėra? Čia apskritai, man atrodo, didelė pikžaizdė yra Lietuvos ekonomikos, greičiausiai ne tik Lietuvos, bet lietuviai, esam taip ir Lietuvą ir kalbam. Kad, kaip jūs ir sakot, visi puikiai žinom, pasisamdyti meistrą kažkokį, na, tarkim, remontą padaryti, ar tai dažytų, ar ką, tu jiems sumokėsi grinais. Ar ne? Jisai niekur oficialiai tų savo pajamų nerodys, mokesčius mes dirbantis mokame ar ne. Tas žmogus gauna socialinės garantijas, galbūt yra registruotas užimtumo tarnyboje kaip bedarbis. Ir kaip tą išspręsti, aš neįsivaizduoju iš tikrųjų. Na, yra pasiūlymų ir Seime, kad jeigu bent kelis kartus buvo siūlomas darbas ir asmo atsisako, tai ko gero, tai akivaizdu, kad jis darbo nenori arba neieško. Tai galbūt tada būtų prasminga nebemokėti toliau bedarbystės išmokų, nes tai tiesiog nesueina. Jeigu tau siūlo vieną kitą kartą, sakai, neįdomu, tai koks tu bedarbis? Reiškia, nesi bedarbis. Taip. Kitas dalykas galbūt irgi, ir ne galbūt, aš manau, irgi yra problema, visgi nedideli atlyginimai. Turiu pats dabar pažįstamą moteris, kuri ir išsilavinusi, ir darbo patirtis, ir tikrai protinga šauni moteris. Jai siūlo Kaune 500-600 eurų atlyginimas. Mhm. Žmogui turinčiam vaikų dar, ir ne tik prie dabartinių kainų ir dar kylančių 500-600 eurų didmestį atlyginimas. Na, sutinku, kad 5-6 ko gero čia nėra atlyginimas svajonių, ar aš kurį galėtum išgyventi. Taigi, tikrai ne. Tai bet... Yra tų įmonių, kurios ženkliai daugiau siūlo, bet vis tiek neranda. Tai galbūt reiktų plačiau ieškoti. Plačiau nuo mūsų atveju vidurkis yra 2300 maždaug eurų bruto atlyginimas. Mhm. Tai, aišku, ne visi galbūt degams čia vidurkis, bet didžioji masė panašiai yra. Tai, bet tai irgi nėra, kad būtų didžiulė pasiūla ir norinčia ir panašiai. Tiesiog atsirenka žmonės, galbūt, ai čia, man, pavyzdžiui, pamainom dirbti, aš nenoriu. Aš noriu labiau būti su šeima ir ten savaitgalį man, tai šventės man yra šventas dalykas. Viskas suprantama. Nors iš kitos pusės tie, kas išvažiuoja, pavyzdžiui, užsienį ar Angliją ar dar kažkur, ten niekas nebežiūri, kiek tu dirbi. Ar Norvegija, ar dar kas. Ten, dirba tiek, kiek to darbo yra ir niekas vandų nebeskaičiuoja kažkaip. Tai lygti atrodo, kad svetimoji šaly savotiška vergovė ar dar kas ten okei, bet va čia, čia aš jau noriu būti darbas vakarais ar naktim, sakysim, pamainys, man jis nebeįdomus. Taip ir iš ne vieno esu girdėjęs žmogaus, kuris po kiek laiko sakė, jeigu aš Lietuvai būčiau tiek dirbęs, kiek dirbau ar Anglijoje, ar Norvegijoje, ko gero, gal ne tiek būčiau uždirbęs pinigų, bet bent jau būčiau ramiau gyvenęs. Nereikėtų darbo 2 valandas važiuoti. Aš irgi manau, kad Lietuvoje panašiai dirbant, kiek dirbiu tam pačiam kažkur užsienį išvažiavęs, tikrai nemažiau galima uždirbti labai panašiai. Skaitant tai, kad kiek kainuoja tau čia visas kitas. Tau, kad tu gali savo šaly būti, kad tu gali su šeima, draugais būti ir panašiai. Ir atstumai kiti visgi. Žinoma. Ir taip kaip Londono kokioje 6 zonoje, sakau, pusantros ar kiek valandos vien traukiniai į darbą važiuoti. Svetimoje šaly visą laiką būsi imigrantas ir nebus. Tačiau dvasinis komfortas, kas labai svarbu yra žmogui. Aš pats kažkada studentų laikais dirbu ir gyvenau Vokietijoje kurį laiką. Tai po mėnesių ten iš nostalgijos tauk norisi. Tai visas tai, kodėl pavyzdžiui to neįvertinti. Tai Lietuvoje tie atlyginimai, jie gana sparčiai auga ir vejasi, ir vertinus visas kitas
kitas sąlygas, nemanau, kad yra ženkliai blogiau negu kažkur kitur. Nors statistiškai man vėlgi lietuviai dirba daugiau negu Europos Sąjungos vidurkis, o uždirba beveik 3 gubai mažiau, 10 eurų vidutinės valandos atlyginimas, kai Europos Sąjungos vidurkis 28 eurai berods. Skirtumas yra ženklus, kai kainos puikiai žinome, jau nesiskiria, ar kitą kartą netgi atvirkščiai pas mus Lietuvoje yra didesnis negu kitose Europos Sąjungos šalyse. Ne visos kainos yra didesnės, ten pavyzdžiui nuoma, ar ten visos komunalinės. Tikrai yra ženkliai dar pigiau. Būstų nuomai. Būstų nuomai, panašiai. Nu, iš kitos pusės, jeigu, pavyzdžiui, imti atlyginimus ir imti efektyvumą, kiek, pavyzdžiui, toj pačioj Vokietijoje per vieną valandą vienas darbuotojas sukuria pridėtinės vertės. Ten maždaug 2,5 karto vis tik didesnis yra. Tai jeigu, pavyzdžiui, ši čia tas efektyvumas būtų toks pat, tai tikrai yra tie atlyginimai galėtų būti. Du kartus didesnį galbūt. Bet čia vat, pats palėtėt įdomią temą, kodėl tas efektyvumas yra mažesnis, ko trūksta Lietuvos pramoniai, kad jinai sukurtų daugiau produkto su mažesnėmis sąnaudomis ar mažesniais žmogiškaisiais ištekliais? Na, trūksta galbūt tos kai kam dar vakarietiškos patirties, tam tikri metodai, ar tai visas lyno visa filosofija iš Toyotos ateinanti. Tai tie dalykai, jie įsisavinami iš kitos pusės galbūt ir tam tikros asmeninės savybės, nu, kiek, sakysim, tas pats vokietis, kiek, nu lietuviai nėra, lietuviai darbštų žmonės, šiaip galima sakyti taip, bet vis tiek galbūt tie darbo metodai kitą kartą jie dar nėra tokie, kurie leistų tą efektyvumą. Aišku, jis didėja efektyvumas, bet efektyvumas didėja lėčiau negu atlyginimai ir negu kainos. Galbūt čia iš to vietų yra bėda. Bet čia gal automatizacija, robotizacija taip, irgi tiša koja. Žinoma. Tie dalykai irgi. Nu, ilgainiui, ko gero, atlyginimai bus didesni. Čia aišku, bet žmonių reikės tam fiziškai tam pačiam darbą atlikti mažiau. Tai ko gero, čia ko gero kelias yra irgi. Ir kitas dalykas, ką vėlgi dažnai tenka girdėti, tai būtent išsilavinimas. Pas mus su aukštaisiais vos neįvalytojos pareigas, ar ne, aukštojo prašo, bet kiek iš tikrųjų tie universitetai išmoko, kiek paruošia realiam gyvenimui, nes jūs irgi kaip tapęs prezidentų asociacijos minėjote, kad trūksta tos sąveikos tarp mokslo ir realaus gyvenimo ir pramonės, ar ne? Na taip, aukštos mokyklos, jos savistoviai veikia, jos daugmar savo keliu eina ir savam pasaulyje. Savam pasaulyje. Tas, aš kurį laiką teko būti vienos aukštosios mokyklos tarybos nariu, tai matosi, kad tas akademinis pasaulis pakankamai uždaras ir tas bendraut su verslu, klaus, ko jums šiam momentu reikia, lyg tai ir vyksta, bet nu, jisai didelė dalim toksai silpnas ir kartais netgi apsimestinis. Pakazuchą rusiškai tariant, žodis pažįstų terminus. Galima taip, yra visos programos, kaip čia ką daryti, bet nu, praktiškai tas neveikia. Nu, kaip pavyzdys, trūksta IT specialisto, ne? O tai kodėl, pavyzdžiui, nepriimtų studentų 2 gubai daugiau arba 3 gubai daugiau, negu kad dabar yra? Nu, bet, klausimas, kas juos ruoš, kiek taip, tie dėstytojai taip, yra pasiruošę šiuolaikiniams reikalavimams. Taip, nu, va, teisingai. Ir va, su viena kalbėjo vienos aukštosios mokyklos atstovų, jis sako, kad iš tikrųjų nėra dėstytojų, kurie galėtų paruošti. Nu, bet čia reiškia problema čia, tada ruošiam dėstytojus, bet sako, dėstytojų atlyginimai per mažai. Dėl to nieks nenori būti dėstytojų, geriau būti programuotojų iš to vietą. Nu, toks, sakysim, užburtas ratas. Mokslo sistema, jinai irgi turi transformuotis. Bet čia man labai keista, iš tikrųjų, šitą 32 nepriklausomybės metą, ar ne? Čia yra studijų kalbam su puikiu lietuvių kalbos mokytoju, kuris sako, na, mokymo vidurinėje mokykloje programa gimnazijoje yra blogai. Kalbam su aukštosios mokyklos profesoriumis, jis sako, na, mūsų švietimo sistema yra labai blogai. Patys žmonės ten dirbantis pripažįsta, jie aišku pakeisti nieko negali, sprendimai priimami kažkokiuose apdulkėjusiuose kabinetuose, kur tuose kabinetuose žmonės, nežinau, kuriam amžiuje dar gyvena, nekalbant apie metus. Ir tas laikmetis, mes kasdieną susiduriam su naujojomis, gyvenimas milžiniškai šuoliais eina į priekį, išskyrus atrodo švietimo sistemą, kuri ruošia ateitie žmonės.
Na, gal ne tik švietimo tema, ir ten ar medicina, ar tai kažkokios kitos rytės, nu, jie yra panašiam tokiam nedasivystimo lygyje, jeigu taip galima sakyti. Aš kurį laiką, prieš 10 metų teko būti ūkio ministro patarėjų, kurį laiką. Tai man buvo toks mašokas buvo pradžioje, atrodo, nu, tokia darbo imitacija ten vyksta. Visi liktai susirenka, kažką liktai visi daro, bet rezultatų nėra. Labai daug žmonių tą patį darbą daro, neefektyvų, sprendimai nepriimami, o kai reikia kažką padaryti, tada nieko nėra atsakingo ir panašiai. Tai man kaip iš verslo atėjus, nu, aišku, dabar gal pagerėja ta situacija, bet man iš verslo atėjus po mėnesio man buvo aišku, kad pusę reikia atleisti, likusiai pusė dvigubai pakelt atlyginimus, kad jie būtų motyvuoti. Motyvacijai toj vietoj, aukštesniam lygiai, ar tai ministerijose, ar dar kur jinai pakankamai žemo lygio. Ir tada, kai motivacija jinai nedidelė, tada kodėl vat, reikėtų stengtis? Kodėl, vat, o jeigu kažką suklysiu, tai tada mane atleis, ar aš pasirodysiu blogai. Tai geriau aš tada ramiai pasroviui plauksiu. Tai vat, motivacija, sakyčiau, ten. Dar kitas, man tada atrodė keistas dalykas, kad ko gero kadencija 4 metai ar teisėjimui, ir ypatingai ministram, jinai ženkliai per trumpa yra. Nes vat, pradėjus tik tai veiklą, kokie 1 metai, kol susidėlioji savo komandą, tada 3 metai, kol pasidarai viziją, strategiją, susidėlioji, tada 3 metais pradėjai dirbti, o 4 metų reikia galvoti apie kitus rinkimus. Ir iš 4 metų tik tai 1 metų yra normalus darbas. Ir viskas. Ir tada jau svarbių sprendimų nebadarai, nes bijai suklysti arba bijai, kad tavęs vėl neišrinks apie politikus kalbų. O tas užburtas ratas ir gaunasi. Dėl žmogus kojų nespėja apšilti. Nespėja. Ir gaunasi, kad tie, vat, kurie, kaip jūs sakėt, kurie visi sako, kad negerai, bet jie toliau ir laukia. Kadangi tie, kurie ten viršuje, jie nespėjo. Arba jam kiti dalykai buvo. Ar tai ten dar kažkas. Tai... Taip, ir už tai ta reforma tiek sveikatos ar ne apsaugos, tiek švietimo, mes apie ją vis girdime kažkokią mistinį, jinai vis tęsiasi, bet kad realiai pasikeistų situacija. Ne, ir ką daryti, irgi tikriausiai atsakymo nėra. Jūs, kaip sakot, nebent ilginti kadencijas. Vėlgi, atlyginimai turi būti atitinkami ir galų gale žmonės turi ateiti motyvuoti tam, kad žmonės būtų motyvuoti, jie turi uždirbti. Žinoma, tas pigus vadovas, pigi vadyba galiausiai labai brangiai kainuoja, ypatingai valstybė. Ir ta demotyvacija, motyvacijos nebuvimas, jisai tą progresą visiškai stabdo ir netgi, sakyčiau, uždusina kai kuriais atvejais. Nors dalis visuomenės, kaip sako, kad į valdžią einama vis dar įsivaizduoja vokti ar ne ir labai didelius pinigus uždirbti. Nesenai skaito IT specialistas elementarioje įmonėje 4,5 tūkstančio rankas eurų atlyginimas. IT specialistas eiliniam, bet šiaip darbuotojui. 4,5 tūkstančio tarptautinė kompanija. Tai yra iš ko rinkti šiais laikais, jeigu galva ant pečių yra. Aš manau, bet situacija keičiasi. Aš dabar, sakysim, prieš 10 metų, kai aš buvau, dabar matau, nu, yra šviesių veidų ir jie ateina. Nu, kai kurie ateina iš idealizmo tėvynė, kad reikia pagelbėti. Nu, kiti yra tokie, kad tiesiog nauja karta užaugo. Jie to sovietinio šleifo, to ankstesnio įsivaizdavimo, kaip reikia dirbti, ar tiksliau nedirbti ministerijoje. Imituoti darbą kitai. Jie nebeturi, arba jie to nesupranta. Tai aš galvoju, čia didelis yra progresas. Ir matom, pavyzdžiui, tas pačios valstybės įmonės, koks ten būdavo liūnas anksčiau, nu dabar jos eina ir pagal verslo principus dirba ir dividendus jau atneša ir aišku, kad jos turi būti efektyvos ir pelningos. Anksčiau tas nebuvo, tiesiog kažkaip iš inercijos viskas eina, kadencija pasibaigė, nauja atėjo. Svarbu tą laiką išbūt, kad tavęs kažkas ten neišaiškintų ir nepakeistų. Kalbant dar apie mūsų valdžios politiką ir jūsų, vėlgi kaip Wolfo Engelmano jau direktoriaus klausiu, kaip vertinate alkoholio ribojimus, kur irgi sprendžiama, neapsisprendžiama, aš jau dabar net nežinau, kas gali ir kas negali, nes nelabai aktualu mano amžiui, bet kaip tie visi alkoholio ribojimai jums atrodo ir aš ties konkretizuoju klausimą, mes tokie apie jokų tautą, kaip gerbiamas Veryga ir jo sekėjai vis bando mums pasakyti. Nu, gerbiamas Veryga, jisai pats buvo pasaulio sveikatos organizacijos žmogus ir jisai tos duomenys ir teikdavo apie Lietuvą. Tai klausimas, net jam norėjo kažkas bylą kelti su prokuratūra, kad Lietuva šmeižė mane neteisingus ar kažkus duomenys pateikė. Aš asmeniškai netikiu, kad Lietuva buvo pirmoji vietoje pagal išgėrimą, ten buvo statistiniai žaidimai, sužaidimai tam, kad parodyti, kaip yra blogai.
kaip rodo, kad yra blogai. Ir paskui parodyt, kaip o gerai. O paskui parodyt, kaip yra gerai. Kaip tada, pagerėjo viskas. Tada jau duot didžiulius darai ribojimus. Nu, jeigu, pavyzdžiui, ateini, žmogus sakai, nu, pirmoji vietoj pagal alkoholizmą, nu, blogai likta, ne. Tada darysim griežtus ribojimus. Nu, darykit. Paskui po kiek laiko, oi, tai žiūrėkit, kaip čia viskas pagerėjo. Bet realiai, nei tada tai blogai nebuvo, nei dabar taip. Ne taip jau pagerėjo. Ne taip pagerėjo. Tu, pavyzdžiui, ribojami, ką jie padarė. Legaliai vietoj pagaminamos produkcijos parduodama mažiau. Šita statistika yra. Bet, pavyzdžiui, kiek ant Lenkijos sienos žmonės nusipirko? Kiek prasisiuntė iš Ispanijos ar Portugalijos vyno? Kiek ant Latvijos sienos nusipirko? Šitos statistikos nėra. Aš galiu pasakyti, kad kai užsidarė Lenkijos sieną, dabar dėl pandemijos, mes alaus į pietinės Lietuvos dalis, į pasienį pradėjom pardavinėti ketvirtadalį daugiau. 25% Taip. Daugiau. Taip. Reiškia, kad tas suvartojimas, jisai kaip toks, jisai... Kaip buvo, taip ir yra. Panašus jisai. Šiek tiek, aišku, pamažėjo, bet tai vyksta dėl to, kad aplamai sveikėja visuomenė. Jaunesni žmonės mažiau alkoholio geria. 100% Tai čia faktas, ir mes čia už, tai, už tai tikrai, kad taip yra. Mes savo portfelį turim nealkoholinio daug gėrimų. Tai, bet tas sakymas, kad čia viskas taip dėl tų ribojimų sumažėjo, tikrai ne. Nu, pavyzdžiui, kitas jokingas dalykas dabar dėl ribojimo laiko, ne? Nu, bet ateina normalus žmogus į parduotuvę, negalėjo nusipirkti. Nu, gerai. Tai, ne, bet kitą dieną ką padaro, nusipirka daugiau, kad atsargas turėtų. Taip. Aš asmeniškai tiek alkoholio namie nesu turėjęs atsargų. Jūs iš gamyklos gautumėte, jeigu labai reikėtų. Nu, jo, aš, gal aš kitą gamyklos raktus turiu. Įsipiltumėte. bet pats faktas, ir kiek aš žiūriu, normalus žmonės prasisiunčia, pavyzdžiui, važiuoja į Lenkiją, ar dar ne vienas kartinę perki. Tikrai perki dėžį, dvi, tai ir trys. Tai dabar, pavyzdžiui, kažkas manęs klausė, kas bus, jeigu pailgins darbo valandas? Aš sakau, galvoju, kad sumažės vartojimas. O kaip taip gali būti? Tai neturėsi namuose, atsargai nereikia, alkoholis turi tokią savybę, kad suvartoja tiek, kiek turi. Tai... Man tie draudimai, žinot, kai buvo pats pačioj pradžioj rugsėjo 1, kai uždraudė alkoholį prekiauti. Ir man skambina draugas, sako, gal susitinkam, klausyk, aš tiek prisipirkau, kaip jūs sakot. Ir dabar jau kaip namuose ir yra, tai kaip ir išgerti reiktų. Kam aš tiek pirkau, nežinau, bet pasakė, kad neparduos, tai dėl viso pikto nusipirkau. Nu, tai absurdas gaunas. Samoningam žmonėm tas dalykas neveikia. Kitas, pavyzdžiui, pavyzdys iš sovietmečio, ne? Kalbam apie tas pats Verygą, ribot reikia prieinamumą. Gerai, sovietmečių alkoholio belekada gerai nuspirkti? Ne. Dektinės stovėdo eilės ir investuodo pinigų žmonės, pirkdavo iš anksto vestuvių. Prieinamumas buvo mažas. Reklamos buvo alkoholio? Nebuvo. Kiek buvo amžius legalus? 21 metai. Ar visus tos tris dalykus sudėjus geria mažiau? Ne. Geria ženkliai daugiau sovietmečių. Mokykloje per išleistuvės, atsimenu, po stalu nebuvo kur kojus padėti, nes buteliai rytinėsi. Mokykloje per išleistuvės, šiais laikais neįsivaizduojamas dalykas būtų. Tai aš apie tai, kad sąmoningų, protingų žmonių nereikia taip spausti, nes tada jie tikrai suranda būdų, kaip apeit, klausimą apeiti. Kaip gaut, kaip nusipirkti ar atsargiai. Ir tada tas įsivaizdavimas, kad mes klausimą sprendėm, ne, jūs padarė taip, kad žmonės kitaip padarė. Ir priešingai, tie, kurie, pavyzdžiui, turi problemų ar dar kas. Ar ten, sakysim, tos pačius bambalius geria, ar dar kažkur. Nei reklamą žiūri. Nei jos paveiksta. Nei jos paveikstas. Reiškia, tie, kurie turi problemų, jiem pro šalį praėjo, o tie, kurie normalų žmonės, jie buvo priversti kažkaip kitaip klausimus. Ir šitoje vietoje mane labiausiai skaudina vyriausybės valdžios, vadinkime, požiūris į mūsų žmonės, kaip į tokius, na, nesavarankiškas būtybės, kurias reikia kontroliuoti, pasakyti, kada tu gali nusipirkti, kada negali, ką nusipirkti, ką žiūrėti, ką nežiūrėti. Na, suprantat, toksai gaunasi, kad... Jūs ten kas per išminčiai tokie sėdit, kad man turit pasakot, ką aš galiu matyti ir kada parduotuvėje ką nusipirkti galiu. Sutinku, tie, sakysim, sąmoningam žmogui tas toksai jisai ribojimas, jį laikymas jo nesamoningo arba kvailų, jisai turi, žeidžia elementai. Žeidžia ir turi priešingą poveikį. Kaip žeidžia ir policijos trikojai už kampo pastatyti. Čia kita tema. Jūs labai teisingai esate apie alkoholio vartojimą pasakęs, kad žmonės geria dažnai iš liūdesio, iš to, kad mažai prasmės gyvena, nu, užpila akis, kad nematytų to, kas vadinasi, reikia daryti taip, kad
būtų daugiau perspektyvų, kad šviesiau pas mus būtų jaunimui tam pačiam užimtumas. Tai ne tik mokslas, tai sportas, aikštelės, vis viešai prieinamos lauko ir visokios kitokios. Kad būtų ką veikti, kad nebūtų liūdna ir nesinorėtų prisigerti tiesiog elementariai. Bet tam reikia ilgesnės kadencijos, nes per vieną kadenciją to nespėjai. Per vieną kadenciją gali spėti tai uždrausti ir parodyti, kiek aš visko padariau. Čia reikia ilgalaikės jau politikos, strategijos, žinoma. Kaip ir švietimo, kaip ir... Žinoma. Švietimas, aiškinimas nuo mažens ir, pavyzdžiui, ta pati Islandija turėjo didelių problemų dėl alkoholio, bet jie pradėjo nuo švietimo. Suomija turėjo. Suomija beje atlaisvino dabar jau savo. Buvo vieni griežčiausių, bet jie atlaisvino tos draudimus. Nesaugiai žmonės esam, pačius atsakom už savo gyvenimą. Aš manyčiau, kad taip. Ačiū Jums labai už šį pokalbį. Dėkui, kad žiūrėjote. Čia buvo Kauno dienos studija ir iki pasimatymo kitą kartą.